kraujagyslių tinklus. Kraujagyslių tinklai tai ką? Silpnos kraujagyslės. Silpnos kraujagyslės tinklai, trukinėjantis, sakykime, tos kraujagyslės, atsirandantis voratinkliai ant kojų ir taip toliau, tai yra žiauriai susilpnėjusios, reiškia, kraujagyslės, didžiulis trūkumas C vitamino. Jeigu didžiulis trūkumas C vitamino, tai iš karto drąsiai galiu sakyti, ir ką norit, galit man sakyti, kad jūsų mityba gera ar negera, bet jūsų mityba yra tragiška. Jūsų mityba yra tragiška, nes tokio kaip C vitamino trūkumas yra neįmanomas. Teisingoj mytyboj C vitamino trūkumas, paskartos, yra neįmanomas.